Kalvystė man tai iš tikrųjų tradicijos tąsa. Aš į šitą visą dalyką labiausiai kreipiu dėmesį ir man tradicija tai matyti yra įskiepyta iš Vytauto Kryževičiaus, Kalvių Kalvio, kad ne viską apsprendžia pinigų kiekis ir už tą darbą piniginė išraiška. Daug didesnis yra dalykas, kaip tu išlaikai tradiciją, išlaikai simbolius, išlaikai lietuvybę. Tai tas veža iš tikrųjų. Ir surinkti parodą, tai yra irgi yra labai didelis iššūkis, nes tu parodai savo, ką tu darei per metus, per 5 metus, per 10 metų, ką esi sukūręs. Ir man atrodo, kad ir visa tautodailė tame esmė, kad žmogus parodo savo per metinę ataskaitinę parodą, jis atneša tą, ką per metus galvojo, kaupėsi jam, sukūrė jisai ir nori pasidalinti su kitais. Tai manau, kad tradicijos tasa, tai mūsų pagrindinis tautodailininkų yra tikslas ir galbūt ir amžinatilsis Mažukna, Vidas Mažukna tą išmokė, kad pajausti tą lietuvybę, tą išgrininti simboliką. Va, man tas yra labai svarbu. Tai aš tuo ir siekiu iš tikrųjų ir būdamas pirmininku irgi mano pagrindinė užduotis ir ne tai, kad pamokyti, bet gal patarti, kaip kolega daro, pasižiūrėk, kaip gaunasi tas visas iš mūsų protėvių, iš mūsų senelių atėjęs supratimas. Tai man atrodo, kad tai yra svarbu šiai dienai, šiai daug informacijos, daug blizgučių, daug reklamos ir žmogui tikrai sunku tautodailininkui, sunku nepasimesti, neplaukti pasroviui, bet kažką tai atrasti tuos mūsų lietuvybės pamatus. Tai manau, kad čia yra pagrindinis dalykas ir labai svarbu.